Ir kokiojegi šalyje taip vartojami kumynai ir kmynai? Labą dieną, su jumis aš, Gidūnė Dalia Sekmokienė. Apie prieskonius. Šį kartą apie lietuviškus kmynus ir rytietiškus kumynus. Tai visiškai skirtingomis savybėmis, tiek skoninėmis, tiek gydančiomis, skirtingi augalai, tik savo forma panašus ir pavadinimu. Angliškasis pavadinimas skiriasi. Mums kumin kažkaip panašu į kmynus. Dabar apie lietuviškuosius kmynus. Jie netiek daug pasaulio šalių vartojami. Mes tai vartojame visur. Dedame juos į rauginamus kopūstus, į visokias rauginamas daržoves ir geriame arbatėlę nuo pilvo pūtimo. Bet labai įdomi jų istorija. Mes lietuviai pradėjome vartoti tik XIX amžiuje, buvo žinoma 5000 metų. Ir atklydo į mūsų su mitų mitais. Tai buvo labai brangus prieskonis, nes labai labai kvepia. Aš jums visada sakau, kvapas tai yra nervų sistemai. Tai ir dabar įrodyta, nemiga gydo. Nemiga gydo bazilikas, nervų sistema. Kiek mes brangių dalykų išleidžiam, o čia kmynas. O čia tas mitas? Ogi to, kad iškepdavo kariam duona išleisdamos į karą vedusios moteris, kad jos tarnautų, kad nesidairytų moteris, kad neieškotų meilužių, tai buvo tarsi burtai, tai buvo meilės ir ištikimybės simbolis. Ir ką lietuvės? Tipo mažina erekciją. Iš kur tas mitas? Mokslo straipsnį įrodė, gerina potenciją. Prašau savo vyram duoti dažniau. Gerina netgi spermos kokybę, kaip ir visi aromatinių aliejų turintys augalai. Daro vyrus ramesnius, geresnius. Nu, jeigu tikite burtais ir nenorite, kad eiti pas meilužes, kepkite naminę duoną su kmynais. O kas ten žino? Dar niekas neišnagrinėjo. Kaip yra garsusis posakis, kas gali paneigti, kad burtai neveikia. Tai va, pajokavom, dabar grįžtam. Ar kmynai gali padėti COVID atveju? Ogi įrodyta, pats svarbiausias kmynų dalykas. Padidina deguonies įsisavinimą. Padidina deguonies įsisavinimą ląstelėse. Tai va, pirkite pulso oksimetrus ir pasižiūrėkite, padidins ar ne. Kai savaitėlę ar dvi pagersite kmynų arbatos. Bet tokį gerą lietuvišką augalą be abejo reikia turėti savo vaistinėlį. Nes jis yra ir antiseptikas. Anksčiau jį net ir sumaišydavo su aliejais, pamirkydavo ir tepdavo netgi žaizdas. O gydo rytų šalyse bronchitus, pneumonijas. Tai dar kartą prieš COVID komplikacijas. Pakartosiu, kad didina deguonies įsisavinimą ląstelėse. Ir gydo bronchitus, pneumonijas ir visas kitas ligas susijusias su plaučiais. Nu, aišku, gydo virškinimo traktą. Galima netgi mažiems vaikams silpną kmynų arbatėlę duoti, kai nevirškina, kai yra meteorizmas, kai yra kolitas, kai ne visai sveikos kepenys, kai pučia pilvą. Tai mes pagrindę tam ir naudojame. Ir naudojame su tokiomis daržovėmis, dėl kurių pučia pilvą. Bet šiaip užmiršom vakarais pagert. Nes kad yra nemiga gydančių savybių, tai yra padaro protą ramų, teigiamai verkia nusilpusius nervus, o mes dabar visi nervuoti čia, COVID čia lakstom viską, tai va trys savybės ir deguonies įsisavinimas, ir pneumonija, ir nervų mažinimas. Ko ne lietuviškas prieš COVIDinis augalas, prieskonis. Jokų jokais, bet mokslas visa tai tikrai įrodė. Aš galiu dar pasakyti, kad nėščiom ir maitinančiom, nėščiom šiaip geras augalas, kaip ir mažiem vaikam, jis visai neturi kažkokių kontraindikacijų. Maitinančiom skatina laktaciją. Tai jau lietuvių liaudis aišku, kad žino. Dantenų uždegimas, jei pakramtysime, neužmirškim ir kardamono. Daug prieskonių mažina dantenų uždegimą. Mažiem vaikučiam nuo dieglių
putimų. Kiek jau prieskonių, be ciberžolės, kardamono, kmino atsiranda straipsnių. Antikancerogeninis, tai yra prieš onkologinis veikimas. Gerbėmėji, lietuviai, kurie augina daug kmynų, ant maišelių visų, prisekit tuos lapelius, ką aš pakalbėjau. Prieš COVID, prieš vėžį. Dar nėra neigiamo poveikio, jau sakiau vyrams, betgi skatina reakciją, stiprina potenciją. Vartokime ir būkime gyvybingi. Dabar apie kumyną. Oi, kumynas yra ir kmininis, ir juodasis. Labiau paplitęs kmininis. Jis nepaprastai kitaip kvepia. Nepaprastai daug eterinio aliejų, ar eterinio aliejaus visai kitoks kvapas ir skonis nesumaišysi su nieko. Ant tiek unikalus kaip ir žvaigždinis anyžius, kaip muškatas, kaip rausiai pipirai. Kiekvienas augalas turi kitokį skonį. Ir jis 10 kartų labiau paplitęs rytuose negu kmynai. Kmynus vartoja mes ir skandinavai, o visi rytai vartoja kuminas. Va, kuminas mano gerbiamų 7 Ievos namų. Jis randa ką atrasti, randa kaip pagardinti. Nes čia ir užrašyta, kad daržovių, ryžių, užkandžių patiekaluose. Įdėsiu dar savo nuotrauką už Tuniso. Ten viskas buvo gardinama būtent šituo augalu. Moliniuose induose buvo troškinama mėsa. Ir kaip jinai bus suvirškinama, jeigu ne gardusis šitas prieskonis kuminas. Jį reikia sumalti, kadangi jis labai kvepia ir greitai tos lakiosios medžiagos išgaruoja prieš pat vartojimą. Jis irgi, kaip ir kminas, labai gerai virškinimui, bet truputį veikia kitaip. Skonis tai visiškai kitoks, nepaprastai gardus. Tai va, Tunise nenusifotografavau aš to prieskonio, už tai dabar rodau čia, jis gali ir 7 Ievos namuose ir pas bobutę įsigyti. Bet aš tunisietiškais drabužiais, nes iš gėros atsiranda nepaprastai gera nuotaika. Gėrimus galima, arbatą daryti. Aš pasakiau tik daržovėm ir mėsai, kad vidurių nepūstų. Bet galima užplikyti ir lygiai kaip kminus gert karštą arba šaltą gėrimą. Aš daugiausia kmininius kuminus. Galima užauginti ir Lietuvoje. Ir aš pažiūrėjau internete, Lietuvos ūkininkai, nebijokite, pardavinėkite, parašykite, reklamuokite. Jūsgi nedėsite sveikatingumo teiginių. Užrašykite tiesiog lapelis su savybėm ir jį prisekit tą lapelį, kaip jis veikia. Arba duokit žmonėms atskirą lankstinuką pasiskaityti. Pardavinėjančių žmonės apmokinkit. Yra daug galimybių. Ir visą tą unikalų skonį priduoda kumino aldehidas. Jūs galite pakepinti aliejų arba sviestą įberti tų maltų sėklų ir pasklis toks aromatas, kad labai gerą dušai pasidarys. Tai nepaprastai nuotaika kelintis dalykas. Ir aišku, virškinimai, meteorizmui ir nervų sistemai, bet vis tiek poveikis kitoks negu kmino. Antiseptinės savybės. Ir dar norėjau pasakyti, mes žinom spanguolės, kad labai gerai, bet ir kuminas. Dėl ko arbatytė? Šlapimo takam. Kiek dabar mes vaikštom per planui apsirengę užėjo šalčiai? Taigi tai yra šlapimo takam pirmas dalykas visom infekcijom. Tai galima sumaišyti su pankoliu ir kalendrų sėklom lygiom dalim ir bus labai labai skani arbata. Aš jau šiek tiek savo skaitytavom nusidėjau, nes seniai žadėjau apie pankolį, dumplainius, kalendrą. Tai va, sekantis laukite prieskonių seriją. Aš juos dievinu tiesiog prieskonių, nes visi beveik pasižymi nervų sistemą stiprinančiom, tai aromatiniam, bakterecidiniam savybėm, antioksidantiniam, priešonkologiniam. Ir už tai daug sumaišius prieskonių galit pagardinti ir labai skanės pasidaryti visus daržovių troškinius ir kiekvieną kartą bus kitoks skonis. Kodėl jūs neišbandot tų egzotiškesnių? Aš ir drabužius išbandau, ir skonis išbandau. Tai yra gyvenimo įvairovė per pojūčius. Jūs labai daug prarandat, jeigu to nebandot. Ir aromatas nekiek minų neprimena, visai kitaip. Ir viduržemio jūros regione, kur garsi labai dieta, būtent kuminai. Kuminai. Ir gardinami mėsa ir ankštiniai. Ankštiniai tai tikrai, jeigu įdedi kumino, jokio pilvo nepūs.
Ir dar labai stiprina širdį, nervų sistemą ir gydo alerginės ligas, odos alerginės ligas. Ir nebūtinai jo aliejumi tepti, bet tiesiog, kai aš sakiau, tai galima kartu pakepinti su svogūnais, morkomis ir, pavyzdžiui, užsidėti net ant kažkokios grikių košės. Visiškai kitokį, kas nemėgsta grikių patiekalai. Ir dar kai ką jums O čia taip atrodai, kai vartoji kumina egzotika ir drabužiuose ir pojūčiuose. Pats kuminas dar yra mokslinių straipsnių, kad naudojamas svoriui mesti, nes jis truputį pakelia kūno temperatūrą, jis skaitosi šildantis prieskonis. Ir mokslas įrodo, kad suaktyvinami medžiagų apykaita ne tiek daug. Rusvėji pipirai, atsimenat, sakiau, svoriui mažinkit. Nu kas paragavot? Pagalvokit, parašykit atsiliepimus. Labai prašausi, prenumeruokit mano kanalą. Jeigu čia gausiu tikrai 50 laikų, tai dar 50 prieskonių jums papasakosiu, apie kuriuos nieko negirdėjau. Parašykite komentarus. Nebijokite tik tai ne į Facebooką, kuriame paplatinu, bet būtent į patį YouTube'ą. Parašykite. Tai va, gydo alergiją, stiprina širdį ir svoriui mažinti. Ir pakelia kūno temperatūrą, tai yra sušildo, kaip ir imbare šildantis prieskonis. O čia irgi 7 Ievos namų labai skani arbata, reiškia virškinimas. Nors jinai turi virškinimui kelias receptūras. Šita man ypatingai patinka dėl nuostabaus kumino svorio. Kumino sėklos, žvaigždinis anyžius, pakelia sparnus tiesiog. Kalendros ir pankolio sėklos. Apie kalendras ir pankolio sėklos mano bus kitas filmas, bet aš taip norėjau pasakyti, man anyžius ir pankolis irgi tokį švelnumą priduoda. Žvaigždžių skonį, aromatą. Ir virškinimui pagerint galima duoti ir vaikam. Nes mūsų vaikų virškinimas yra labai neteisingas, nes mes nuo mažos dienų pradedam duoti cukrus, pradedam duoti baltus miltus, atsiranda glitimo netoleravimas. Vaikam gal nesivysto metabolinis sindromas, bet tai cukrus nėra geras dalykas, įpranta gliukozės lygis kraujyje šokinėti. Tai veda prie daugelio ligų, per didelis baltymų perteklius, kas nesuvirškinama, jeigu vaikas iki metų gavo tik tai motinos pieną su ten procentu baltymų, tai vėliau gauna daug labiau. Ir aišku, kad dabar aš nustebau, kiek studentų turi GERL arba kitas skrandžio ligas ir geria kavą, kas didina ir skrandžio rūgštingumą. Aš visada siūlydavau sumaišyti įvairias prieskonio arbatas patiem, kaip cinamoną, kuris turi iš vis antidiabetinių savybių mažina cukraus ir kitų riebalų, cholesterolio kiekį ir muškato riešutus, kardamoną ir stipriai užplikius į pieno putas, galima į augalinio pieno, kaip kava latė. Arba jau unikalias Ievos sukomponuotas, jas galite pirkti ir pas bobutę, jas prekiauja taip pat Ievos komponuotomis arbatomis, arba tas virškinimui, tai Ievos unikalus skonis ir jinai tikrai suderina ir jūslinėmis savybėmis jos arbatos pasižymi. Ir jeigu mes plečiam pojūčius, tai pojūtis yra atrodo mūsų vidus. Bet aš paskutiniu metu medituoju ir išgirdau tokį pasakymą. Ir seniai jį supratau, aplinkų įvykiai būna harmoningi ar ne. Jeigu mes suharmonizuojam savo vidų ir įgyjam tokią vidinę ramybę, minai ir kuminai, aplinkui įvykiai išgauna išbaigtumą ir rimtį. Prieš visokias meditacijas arba prieš ramę dieną turime lavinti pojūčius, pajus subtilų skonį. Kavą, jeigu rytėj išgeriat vieną puodelį, po to keiskite arba lietuviškomis gilių morkų, arba plėskite savo pojūčius pasaulio pojūčiais ir pasaulio skoniais, visą laiką ragaudami vis naujus prieskonius, įgydami vis naujų savybių ir tada ir jūsų aplinka atsiras naujų, gerų, bet harmoningų savybių. Būkite sveiki ir laimingi. Dabar dėkite like, užsiprenumeruokit ir uždėkite dar varpelį priminimui. Iki malonaus.